Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Sveikinamės su jumis šiandieną iš Palangos sporto arenos. Jūs Kazakauskas, Aurimas Urbanas, Corey Sandersas ir Giedrius Staniulis. O pirmosios šeimininkų taškus pelno dabar. Vienas skambiausių, sakyčiau, Gargždų pirkinių šiuo tarp sezonio, o čia du taškai su pražanga. 16, kol kas Nevėžis nesusiduria su didesnėmis problemomis puolime. Urbanas. Metimas nėra, pati stipriausia šio žaidėjo, o pusė galimybės bėgti greitą puolimą Nevėžis. Čia gražiai bando žaisti Žagaras, tačiau ne viskas gražiai baigėsi jo komandai, o grožį kitoje. Arturo Žagaras, Runkauskas iš trijų taškų zonos, visiškai laisvas atakuoja dabar veteranas. Ir 28-23, taip, Danielius Lavinovičius gelbsi savojo komandą. O Lambrechtas iš viršaus. 7 sekundės ir Staniulis vėl. Bando artėti krepšį link nugarą, Kazakauskas išgelbsti šią savo komandos ataką. Julius Kazakauskas ir jau savo ataką reikiuoti. Nevėžis ir Žagaras įveikia vienas prieš vieną. Dabar nėra ir pražangos toje situacijoje. O čia yra 3 taškai ir pražanga. Bradley Davis. Vos tik pavyksta apsiginti vieniems ar kitiems iš karto. Matome greitas atakas. Neišimtis ir dabar. Ir dabar jau Danielius Lavrinovičius deda kamuolį. Nebėjo pataikyti legionierius, dabar ne. Kazakauskas naudojasi varžovų klaidomis gynybai. Paulius Petrilevičius po išsikeitimo liko prie Niukirko ir gauna 3 taškį veidą. Kamuolys ir ten labai tanki. Nevėžio gynyba, reikia išsimesti kamuolį kitą aikštės pusę. Na per daug susispaudė ten. Sėdi dabar ant suolo ir Samas Thompsonas ir Corey Sandersas. O čia 3 taškų vertės metimas. O taškais pasižymė ir Marcinkevičius. Sandersas, 7 sekundės. Reikia sprendimų už Corey Sanderso ir sprendimas yra vertas 2 taškų vertės. Antra Staniulio bauda, labai netaikli ir Gargždai gali prasižengti. Šia! Koks dėjimas! Kamuolį už linijos, taip, prameta Lambrechtas ir tuo viskas baigės. 73-71 šį nervų karą laimi Nevėžis OptiBet. Šiek tiek gaila Gargždų.